mūsų atliktas 2025 m. garantinio fondo finansinis auditas atskleidė riziką, kad bankrutuojančių įmonių darbuotojams iš fondo gali būti išmokamos nepagristai didesnės sumos. Paaiškėjo, kad net kas trečiame dokumente, teismo nutartyje ar kreditorių susirinkimo sprendime buvo nurodytos netikslios darbuotojams priklausančių išmokų sumos, tai yra neatskaičius mokesčių. Pernai atliekamų kontrolės procedūrų metu Sodra identifikavo netikslių sumų atvejus ir kreipėsi į nemokumo administratorius ar teismus dėl duomenų tikslinimo. Tokiais atvejais vienam darbuotojui pavyko išvengti vidutiniškai virš 1 000 eurų permokos. Tai labai reikšmingi skaičiai, žinant, kad vien per praėjusius metus tokias išmokas gavo virš 9 000 asmenų. Tačiau nuo šių metų papildomo tikrinimo procedūrų buvo atsisakyta, todėl ši permokų rizika šiuo metu nėra valdoma. Visa atlikto audito ataskaita www.valstybeskontrolė.lt. Nuoroda į pranešimą komentaruose žemiau.